antradienio vakarą, brangūs krepšinio mylėtojai, BCF LKL čempionato reguliariojo sezono finišas. Ir štai ši arena, kurią dabar matote iš paukščio skrydžio. Pirmasis metimas, tačiau jis tikslo nepasiekė, Simas Jarumbauskas. Atsikovojo kamuolį ir Tomas Lekūnas greitajame puolime pelno. Zdevičius maksimaliai apsunkinęs gyvenimą Martynui Arlauskui šios atakos metu, o čia Džestinas Goromas. Sikvičia dabar su jumis atakomis tiek vieni, tiek kiti. Watsonas. Palį galinę liniją ir Katimas Džekman sumažėja iki 5, 19-24. O dabar Margeris Normandas ištaiso savo dėka žaisti kiek daugiau nei vieną minutę. Ir Vilniaus Ryto. Dar viena taka greitajame puolime Vilniaus Rytui. Efodas. Čia kamuolį Radzevičiui. Radzevičius vos nesuklysta, tačiau kamuolį išsaugo. Ornas Velička. Iš toli Pasvalio ekipoje. Tuomet aikštelės šeimininkams prie to liūdesio, kurį matome dabar, gali būti dar liūdniau Martynas. Watsonas, jo prasidaržimas iki galo ir sėkmingai. Pavyksta laikteliu aukščiau. Simas Jarumbauskas turėtų dominti ne vieną Lietuvos krepšinio lygos klubą šito taškas. Šiuose rungtynėse skirtumas ar komanda vėl rungtelė iki 16 taškų. Tomas Lekūnas. Kiek teko stebėti iš socialinės erdvės ir golfo. Iškinkit pakėmė pabaigos. Kamuolių gali būti vienas vaigzdės. Porą sekundžių teoriškai dar turėtų likti Vilniaus Rytui. Vertis sakės, neigintas dėl labai Džestinas Goromas ir Gytis Radzevičius tokiu. Penkitų praeitolas. Ir tikslus. Dar vienas dėkimas sostinės ekipai. Dabar privalo gintis Vilniaus Ryto krepšininkai ir Jordanas Watsonas. Iš toli krepšinės 17. Taškų savo sąskaitoje turi. Dabar gintis Radzevičius. Watsonas ir toliau. Ką jis gali turėti įtakos, tiksliau ir turės įtakos galutiniai turnyram lenteliai. Mažiaikiam basketėlą mums dar. Jos 14 sekundžių suteikiamos Pasvalio ekipai. Simas Jarumbauskas. Blokuojamas čia yra jo metimas. Vilniaus Rytas greitajame puolime. Grūda kamuolį. Iš viršaus gydės, kurios niekada nebūna neįdomios. Čia ir Oskaras Plikys pasirodo aikštelė ketvirtajam kėliniui prasidėjus. Simas Jarumbauskas. Watsonas. Ir toliau. Watsonas. Vilniauskas įmeta kamuolį čia krepšio Leikiui, Leikiai Sarčiai Kaului, Kaulas Džiavinui Delavier ir pastaracijos prūvų varžovų krepšiu, pasavojo krepšiu, Kryžinauskas. Dėkuoja krepšį iš toli ir Gantas Kryžinauskas. Savo taškų panašu, kad viskas veikia. Pasvalio pieno žvaigždėms, tiesa, apsiginti šiame mače trūko. Galimybė. Ir Gantas Kryžinauskas. Štai galginišių. Rungtynių rezultatą 89-124. Vilniaus Rytas nepasigaili savo varžovų ir tiesiog sutriuškina juos.